Šiandien mes radome šiukšlėse tokių labai skanių valgomų dalykų, kurį aš nesupratau, dėl ko žmonės išmeta, bet man atrodo, kad mes juos galime tiesiog... Tiesiai iš šiukšlių dėžės? Tiesiai iš šiukšlių dėžės galima pasimti ir sukirsti. Taip, čia taip pat skirminiukai, kur Giedrius valgė. Taip, Giedrius, kuris Giedrius? Šitas Giedrius. Aš patariu visiems ryte pusryčių stalui patiekti. Va tokį drugelį. Tokį drugelį. Nereikia nei kečupo, nei majonezo. Nieko, va, tai va, paėmė ir sukirti. Tiesiog, nu, davai, parodai pavyzdį. Kaip įdavo čia patį?